Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime vasario 28 dienos jaunaties prognozę, kurios galiojimo laikas porą savaičių iki kovo 14 dienos pilnaties. Kaip visada, tiek šias, tiek mėnesio prognozes reikia žiūrėti pagal 3 savo pozicijas. Tai yra Saulės pozicija, Mėnulio pozicija ir ascendentą. Na ir labai noriu padėkoti visiems už įsitraukimą, už paspaustą patinka mygtuką, kad aprašote savo situacijas, kaip jums įsipildė kortos. Malonu sulaukti žinučių, kad laukiate prognozių, kad jos nuteikia jūs pozityviai. Tai didelis ačiū Jums. Visada stengiuosi, kad Jūs išgirstumėte ne tik ateinančio laikotarpio energetiką, bet ir kažkaip tais pasiruoštumėte būtent tam, kas laukia, taip, kad viskas praeitų kaip sviestų patepta, kad Jūs per stipriai nenudegtumėt, jeigu kažkokie tai svarbesni, rimtesni, negatyvūs įvykiai, jeigu matomos kažkokios tai sveikatos problemos, kažkokie tais netikėti, galbūt nemalonūs įvykiai. Tai visada stengiuosi pasakyti, kaip reikia reaguoti tą situaciją, kaip jai pasiruošti, kad Jūs nepajaustumėt to blogiausio varianto. Taip, visada viskas priklauso nuo mūsų reakcijos į tą situaciją. Taip, tik nuo to priklauso, ar ta situacija bus labai bloga, ar ta situacija vis dėlto bus labai pozityvi ir sėkminga. Tai labai svarbus yra jūsų nusiteikimas ir požiūris į kiekvieną gyvenimo situaciją. Ir labai nemėgstu kortas pasakoti abstrakčiai, labai noriu kiekvieną kartą jums duoti kuo daugiau įvairiausių pavyzdžių, kaip realiai tos kortos gali jums išsipildyti mūsų būtent kasdieninėme gyvenime. Aš tikrai labai stengiuosi ir man labai smagu matyti tuos energetinius mainus, kad išklausę tų prognozių jūs man parašote, pasidalinate prognozėmis, paspaudžiate patinka mygtuką bei žinoma sekate šį kanalą. Tai ačiū Jums labai už tai. Tai daugiau nieko nelaukiant, pereikime prie tarologinės pusės. Avinai, pagrindinis įvykis avinams vasario 28 dienos jaunaties periodu. Avinai, jums pati korta iššoko, didysis arkanas Saulė, pati pozityviausia korta. Saulė pas mus yra apie pozityvą, apie nuostabią nuotaiką, apie populiarumą, didesnį matomumą, mažus vaikus, puikią finansinę situaciją, puikią karjerą, stiprią vidinę energetiką. Visa tai yra Saulė. Galbūt gausite kažkokią tai naujieną, kuri jūs pradžiugins, galbūt kažkokie tais reikalai naujienos susijusios su vaikais, kadangi ne šiaip sau mes čia matome mažą vaikutį. Na ir čia toksai džiaugsmas, toks, kaip pas mus būdavo vaikystėje, toks stiprus, intensyvus, kai viskas atrodė, tos pirmos patirtis, pirmi kartai, viskas magiška, nauja, nematyta, tai toks džiaugsmas, tokia būsena jūs lydės būtent tas 2 savaitės. Galbūt jūs jausitės labai gražus ir jūs tiesiog spinduliuosite tą pozityvumą ir tiesiog žmonės eis, atsisukinės į jūs, kaip jūs gražiai atrodysite. Galbūt tai bus puikia finansinė padėtis, galbūt jeigu turite kažkokį tai verslą, kuriame turite būti labiau matomi, ar jūsų individuali veikla turi būti daugiau matoma, ar jūsų elektroninė parduotuvė, tai jums pavyks to pasiekti, kadangi Saulė yra stipriai matomas dangaus kūnas, nuo jo nepasislėpsim, taip. Tai gali būti ir padidėjęs žinomumas, matomumas, kad ir kur jūs bebūtumėt, kad ir kur jūs begyventumėt. Tai labai nuostabi korta, tiesiog džiaukitės, mėgaukitės gyvenimu, būkite gražus, švytėkite iš išorės ir iš vidaus. Tai avinai, linkiu didžiausios sėkmės jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams vasario 28 dienos jaunaties periodu. Jaučiai, jums iškrito taurių tūzas, kažkokios tai idėjos, naujos pradžios, viskas, kas susiję su jausmais, emocijom ir kūrybingumu.
Galbūt jums šaus į galvą kažkokia labai kūrybinga idėja, kurios iki tol jūs neturėjote. Galbūt tai bus kažkokie tais malonūs potyriai susiję su jūsų asmeniniais santykiais, jei tokius turite. Tie santykiai gali palypėti laipteliu aukštyn, oficialiai galbūt tapsite pora, galbūt susižadėsite, galbūt ateis žinia apie nėštumą, persikraustimas kartu gyvent, gali būti tiesiog malonus pasimatymas vienas su kitu, šiltas pokalbis, malonus pokalbis, gali būti kažkokia tai žinia, kuri pripildys jūsų taurę iki pat viršaus džiaugsmų. Kažkas širdžiai labai malonaus nutiks būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Puikus laikas būtent susifokusuoti į asmeninius santykius, į apskritai santykius tiek su draugais, tiek su šeimos nariais, jeigu meilė jums nesvarbi. Na ir puikia pradžia kūrybiniams dalykams, kažkokiems tai hobiams, kurie jūs gali nuraminti, kur jūs tapote, dainuojate, šokate. Viskas, kas yra kūrybinga, bus nuostabus metas tokiems projektams. Jautukai, linkiu didžiausios sėkmės vasario 28 dienos jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai, pagrindinis įvykis dvyniams vasario 28 dienos jaunaties periodu. Dvyniai, būtent jums iškrito jūsų stichijos korta. Mes čia matome kardų damą, tai yra oro stichijos moteris. Oro stichija būtent ir yra dvyniai, vandenis, svarstyklės. Jeigu esate moteris, tai būsite pilnai savo stichijoje. Šita moteris mąsto labai aštriai, aiškiai, racionaliai, analitiškai. Nėra vedina jausmų, jinai yra vedina logikos, faktų, teisybės. Jinai rėžia tiesą tiesiai į akis visiems, nesvarbu ar ta tiesa maloni ar ne. Jos gyvenimo moto yra būtent eiti teisingų kelių, kovoti už teisybę. Tai jeigu esate moteris, vadovausitės būtent tas 2 savaitės savo logika, racionalumu, faktais. Labai svarbu yra planuoti tas 2 savaitės, kad pasiektumėt kuo geresnio rezultato. Tai planuokitės kiekvieną dieną, rašykite tas minties aiškumas, tikslo aiškumas ir kad to rezultato pasiektumėt, to kažkokio tais didžiulio tikslo, jums reikia susidaryti kiekvienos dienos mažų žingsnelių planą. Taip, kiekvieną dieną bent po 5 minutės kažką daryti ir ateityje jūs gausite tą puikų rezultatą. Tai labai svarbu yra planavimas, labai svarbu yra aiškios mintis, aiški komunikacija, tiksli komunikacija. Sprendimai turi būti paremti logika. Jeigu tai ne jūs, tai gali būti, kad pasikreipsite būtent į tokios srities profesionalę, moteris, kuri dirba su komunikacija. Kas tai yra? Teisininkės, žurnalistės, vertėjos, būtent kurių pagrindas yra komunikacija, arba moteris, kuri dirba su metaliniais įrankiais. Tai gali būti chirurgė, virtuvės šefė, IT specialistai taipogi yra po šią kortą, kirpėja taipogi dirba su metalu, siuvėja dirba su metalu. Galbūt reikės pasikreipti į tokios srities specialistę. Jeigu esate vyrukai, tai šalia savęs būtent galite turėti oro ženklo moterį, kuri galbūt jums kažkaip padės tą discipliną palaikyti, tą planą, galbūt kartu su ja jums pavyks išgryninti tuos savo tikslus ir idėjas. Jinai gali būti tiek jūsų antroji pusė, tiek mama, tiek senelė, tiek vyresnioji sesė, tiek kažkokia tais kolegė ar darbdavė, bet moteris turi būti subrendusi maždaug nuo 30-35 metų ir būtent oro stichijos. Tai jūsų moto šioms 2 savaitėms yra būtent tikslumas, racionalumas, teisingumas, aiškus tikslus planas prives jūs prie nuostabiausio rezultato. Nenuvertinkite būtent planavimo teigiamo efekto. Tai dvyniai, linkiu jums didžiausios sėkmės jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašykite bent jau širdelę.
Pasidalinkite prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams vasario 28 dienos jaunaties periodu. Vėžiukai, jums iškrito kardų trejetas. Kardų trejetas rodo sužeistą širdį. Ta širdis gali būti sužeista tiek fiziškai, arba tai gali būti būtent emociškai. Fiziškai sveikatos problemos. Saugokitės apskritai būtent tas 2 savaitės. Jeigu esate širdininkai, pasaugokite savo nervus, savo sveikatą, taip, reaguokite į situacijas ramiau, jeigu žinote, kad laukia kažkokie tais įtempti pokalbiai, karšti pokalbiai, galbūt neišvengsite kažkokių tais, nemalonių kontaktų, taip, tai pasiruoškite iš anksto, galbūt rytais skirkite 15 minučių kažkokiem tai kvėpavimam, galbūt vakarais išeikite pasivaikščioti bent jau 40 minučių, taip, kažkaip tvardykit savo tą jautrumą, kad per daug nesusinervuotumėt ir kad nebūtų po to ar tai aukšto kraujospūdžio, ar tai širdies permušimo, įvairių tokių širdies negalavimų. Jeigu nesate širdininkai ir liktai širdis pas jūs sveika, gali būti kažkokios tai apskritai operacijos, taip, kadangi mes matome peilį kūne, tai gali būti tiek kažkokios rimtesnės, tiek mikro kažkokios, galbūt netgi kraujo tyrimus keliausite priduoti, taip. Na, o kita situacija, galite turėti kažkokį tais konfliktą su žmonėmis, kurie būtent gali emociškai pažeisti jūsų širdelę, tai vėžiai jūs esate vandens stichija, jūs esate labai jautrus. Jeigu konfliktas, tai jums atrodo pats didžiausias konfliktas, jeigu nėra konfliktų, tai jums atrodo pats puikiausias metas, viskas nuostabu. Tai raskite tą aukso viduriuką, tą pilką spalvą savo gyvenime, taip, kad tai yra konfliktas. Mes galų gale tiesiog išleidom tą negatyvę energetiką ir dabar mūsų santykis pagerės, visi mes prisakom kažkokių tais nesąmonių, arba pamastykite, kad jeigu yra konfliktas, tai reikia kažkaip bent jau gauti tą pozityvų rezultatą, kad abu įsiklausę ir kažką tais pakeis savo veiksmus, savo žodžius, savo elgesį, taip, pasistengkite, jeigu turėsite tą argumentą, tai kažkaip tais blaiviau jį pažiūrėti. Jeigu stresas ir pyktis paims viršų, tai dalis smegenų tiesiog atsijungia, mes nebegalime protingai mąstyti ir kažkokių tais svarių argumentų pateikti. Tai labai svarbu apskritai tas 2 savaitės išlikti ramiais, taip, kad tiek sveikata nepablogėtų, tiek konfliktų metu jūs galėtumėte išlaikyti šaltą protą, logiką ir pakreipti tą konfliktą gera pozityvia linkme. Tai jeigu įsiklausysite į patarimą, pasistengsite kažką tais naudingo padaryti, tai ir nelabai pajausite jūs to kardų trejeto. Viskas priklauso tik nuo jūsų, kaip jūs save kontroliuojate ir ant kiek lanksčiai jūs galite pažiūrėti kiekvieną situaciją. Tai vėžiukai, linkiu jums didžiausios sėkmės jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti svarbi. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Liūtai, pagrindinis įvykis liūtams vasario 28 dienos jaunaties periodu. Liūtai, jums iškrito didysis arkanas pakabintasis, kuris rodo kažkokią tais pauzę dažniausiai, kai negalime žengti žingsnio į priekį, o reikia tiesiog išlaukti. Tai galbūt jūs laukiate kažkokio tai rezultato, kažkokio tai atsakymo, žinutės, skambučio, leidimo galbūt kažkokio tais iš valstybės ar kažkokių tais dokumentų. Tai per tas 2 savaitės jūs jo negausite, jums reikės palaukti. Taip, kaip visada rodau, šioje pozicijoje žingsnio į priekį žengti neįmanoma. Tik kai situacija apsivers, tik tuomet galėsime žengti į priekį.
Tai vat būtent todėl šita korta ir vaizduojama pakabintasis, rodo pauzę kažkokią. Bet tą pauzę reikia išnaudoti naudingai ir susifokusuoti į savo mintis, į savo jausmus, emocijas, kas vyksta mūsų galvoje, nurimti, atsipalaiduoti. Šitą kortą gali rodyti ir tokias dvasinės kažkokias praktikas, joga ore galbūt, meditacijos, kvėpavimai. Jeigu negalite realių veiksmų imtis, tai bent jau susifokusuokite į savo dvasinį pasaulį, į savo jausmus, į savo emocinę savijautą, taip, tai bent jau pagerinkite ją. Taipogi šita korta dažnai reprezentuoja būtent slaugytojus, kurie rūpinasi mūsų sveikata. Tai arba jūs turėsite pasikreipti į kažkokį tai slaugytoją, arba gali būti, kad jūs tapsite būtent tuo slaugytojas savo artimiesiems. Galbūt kažkas susirgs, peršals ir kažkuo tais reikės pasirūpinti. Arba tiesiog neperšals, bet turės kažkokių tais situacijų, kuriuose jūs galėsite suteikti tą pagalbą, taip ir pasirūpinti savo artimuoju ir tą ir padarysite būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai yra būtent slaugytojai, tie žmonės, kurie pasiaukoja dėl kitų gerovės. Taip, tai vat irgi pas jūs gali būti kažkokia tokia situacija, kai jūs pasiaukojate dėl artimųjų gerovės, taip, savo prioritetus jūs nukeliate į 3., 4., 5. planą, o į 1. planą ateina jūsų artimieji. Na ir taipogi pakabintasis rodo tam tikrą periodo laiką, kurį mes turime išbūti vat šitoje fazėje, tokioje pozoje. Ką turiu mintyje? Pavyzdžiui, 9 mėnesius išnešiojamas kūdikėlis, taip, ir tai yra etapas, kuris turi tokį fiksuotą laiką. Galbūt jūs sužinosite, kad jūs esate nėščia, taip ir prasidės būtent tas 9 mėnesių periodas. Kažkam tais gali būti, kad jūs pradėsite kažkokius tai mokslus, studijas ir vėlgi tos studijos turės fiksuotą laiko tarpą, taip ir jūs žinote, kad tos studijos baigsis tais metais, tą mėnesį, tą dieną. Gali būti ir darbas, bet tada kažkoksai tai terminuotas darbas, kur irgi žinote, kada ateis jam pabaiga. Tai kažkokie tokie nauji dalykai gali būti, bet su tam tikrų terminų, kai jūs žinote, kad tuo ir tuo metu tas dalykas pasibaigs. Tai jeigu spirgate, laukite žinių, tai siūlau nurimti, susifokusuoti į savo dvasinius dalykus ir tiesiog išlaukti. Atsakymą gausite tada, kada visatai atrodys, kad yra tinkamiausias laikas būtent tą atsakymą gauti. Jeigu reikės pagalbos artimiesiems, būtinai pasirūpinkite ir pasiaukokite, už tai gausite tikrai karmos taškų. Na ir apskritai nepamirškite savo būtent tos emocinės būsenos, taip, kas vyksta jūsų viduje, jeigu atsiranda kažkokių tais kirminėlių, kurie jūsų mintis daro labai negatyviomis, tai susifokusuokite būtent į tas praktikos, kurios galėtų šiek tiek išvalyti tuos kirminėlius iš jūsų galvos. Tai liūtai linkiu didžiausios sėkmės jaunaties periodu, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte aktualių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms vasario 28 dienos jaunaties periodu. Mergelės jums iškrito kardų 9. Kardų 9 rodo nerimą, pergyvenimą, sveikatos problemas būtent viršutinėje kūno dalyje. Dažniausiai jos būna sukeltos streso. Taipogi rodo naktinį darbą. Na, o galbūt pagal iliustraciją jums daugiau laiko teks praleisti lovoje. Galbūt turėsite kažkokią tais operaciją ar gydymosi periodą. Tai kardų 9 dažniausiai būna susijęs su mūsų mintimis. Kad mes atsigulam miegoti, bet mes negalime užmigti, nes galvoje prisukame įvairiausių scenarijų,
išlenda mūsų baimės, mūsų pergyvenimas, kas laukia mūsų ateityje. Tai jeigu tai susiję būtent su jūsų mintimis, visada sakau, arba keičiate situaciją, arba keičiate požiūrį į situaciją. Nes būtent šita korta rodo sveikatos problemas, kurios ateina dėl tų minčių, nes tos mintis mums užkelia stresą. Stresas tai yra padidintas kortizolio kiekis mūsų kraujyje, o tas stresas po to atneša visokius negalavimus, migrena, galvos skausmas, aukštas kraujospūdis, širdies permušimai, nugaros surakinimas, kaklo skausmas, pečių skausmas, įvairiausios tokios problemos. Tai mums labai svarbi yra mūsų sveikata, todėl mes baigiame sukti tas mintis, geriau tada pasivaikščioti, užsimti kažkokią fizinę veiklą. Nemėgstate fizinės veiklos, tiesiog pasitvarkykite, kad kažkur tais būtų kitur jūsų dėmesys, jeigu natūraliai neišeina tų minčių išjungti. Saugokite sužeidimų, tai yra atsargiau vairuojam atidžiau, atsargiau elgiamės su aštriais įrankiais virtuvėje, taip, ar kitose vietose, kur yra aštrus įrankiai, ir tiesiog saugome savo sveikatą, taip. Ir kaip sakiau, galbūt, pavyzdžiui, naktimis jūs nemiegosite ne dėl to, kad jūs sukate kažkokias tai mintis galvoje, bet dėl to, kad jūs turite kažkokių tais užduočių. Galbūt dienos metu jūs dirbate, o naktimis jums reikia studijuoti, taip, ar dienos metu jūs studijuojate, tai ko nespėjate, jau reikia tada po darbo valandų pabaiginėti savo darbus. Tai tas 2 savaitės gali būti kažkiek, kad pakis jūsų rutina ir dalis darbų nukeliaus į naktį. Tai kad ir kas bebūtų, kad šita korta jums kuo švelniau išsipildytų, labai svarbu kontroliuoti savo mintis. Mažinkite stresą, kuom tik įmanoma, kažkas galbūt pagulėsite vonioje ir to užteks. Kažkam galbūt neblogai būtų nueiti į sauną, kažkam neblogai pakvėpuoti, pamedituoti, o kažkam geriau pakilnoti svarmenis ar pabėgioti ar pasivaikščioti, taip. Tai kiekvienas raskite savo veiklą. Ir labai svarbu miegas, taip, užtektinai miegokite tas 2 savaitės. Jeigu neužtektinai, tai bent jau kuo įmanoma daugiau, taip, kiek leidžia jūsų rutina. Ir tuomet nebus to stipraus efekto. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte aktualių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms vasario 28 dienos jaunaties periodu. Svarstyklės jums iškrito lazdų 5, konkurencijos korta. Arba sąmyšio, kuris vyksta aplink jūs arba jūsų viduje. Konkurencija, jeigu esate sportininkai, galite turėti varžybas. Jeigu esate studentai, gali būti varžybos dėl aukščiausio įvertinimo universitete. Jeigu dirbate samdomą darbą, gali būti, kad varžysitės dėl kažkokių tais papildomų bonusų su kitomis kolegomis. Jeigu turite savo verslą, galite pamatyti, kad konkurentai taipogi tapo labiau aktyvūs ir labiau varžosi su jumis dėl pardavimų. Jeigu jokios konkurencijos nėra, tai gali būti būtent, kad susirinksite, pavyzdžiui, darbe su grupe žmonių ir jums reikės rasti kažkokį tais kompromisą, bendrą sprendimą, bet bus sunku, nes kiekvienas turi savo nuomonę. Tai tuomet pasiruoškite tam susitikimui, paskaitykite kažkokių tais psichologinių patarimų, kokiais būdais, kokios taktikos yra, kaip galima būtų pasiekti to kompromiso su žmonėmis, kurie visiškai nesutarė. Jeigu nėra pas jūs jokios konkurencijos ir nesutarimų, tai gali būti būtent tas sąmyšis, kai jūs atrodo, nors persiplėš, kiek daug veiklų sukrito į tas 2 savaitės. Ir tą padaryti ir ir nepamiršti dar kažką padaryti, taip labai daug veiklų. Tai tokiu atveju jums labai padės būtent kiekvienos dienos tikslus planavimas, net minučių tikslumu, taip valandų tikslumu, kad kuo daugiau padarytumėt, nieko nepamirštumėt ir kuo efektyviausiai praeitų tos porą savaičių. Arba gali būti būtent tas vidinis sąmyšis,
kai neturit konkurencijų, neturit nesutarimų, neturit daug veiklų, bet jūsų viduje atrodo, kad ten uraganas siaučia, jums visiškai neaišku, kokio žingsnio imtis toliau, kas vyksta jūsų gyvenime, kokie yra jūsų prioritetai, ką daryti toliau. Tai vat jeigu tas vidinis sąmyšis, tai jums labai svarbu atsiskirti ir paanalizuoti įvairiausius gyvenimo scenarijus, kuriame jūs jaučiatės jaukiausiai, kuris jūs labiausiai džiugina ir tokiu būdu būtent suprasite, ko iš tiesų jums reikia. Bet be poilsio ir atsiskyrimo labai sunku bus tai išsigryninti. Tai suorganizuokite asmeninį laiką savo vienumoje. Tai svarstyklės tokie būtų jūsų patarimai. Linkiu didžiausios sėkmės jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams vasario 28 dienos jaunaties periodu. Skorpionai, jums korta pati iššoko, tai yra lazdų šešetas, triumfo nugalėtojų korta. Dažniausiai ši korta rodo kažkokius tai pasiekimus. Nesvarbu kokia gyvenimo sritis, bet vat jūs galite tas 2 savaitės pasijausti, kad šitoje srityje man labai puikiai sekasi, tikrai aš pasiekiau daug, aš pasiekiau netgi galbūt daugiau negu tikėjaus, arba būtent tai, ką užsibrėžiau, gali ateiti kažkokie tais rezultatai, pagirimai, kiti galbūt jūs pagirs. Šitas žmogus turi sekėjų, kurie norėtų lygiuotis į jį, tos kitos likusios 5 lazdos, tai yra žmonės, kurie eina paskui šitą vyruką. Vyrukas turi vainiką ant galvos, taip, laurų lapų. Na, jisai yra nugalėtojas. Galbūt jūs turėsite būtent kaip mokytojai kažkokių tais veiklų, kur jūs pasakosite, kaip jums tai pavyko ir kiti žmonės jūsų klausysis, bus įkvėpti ir norės panašaus rezultato. Taipogi gali būti kelionė, kadangi mes matome, vyrukas ant žirgo joja kažkur į priekį, tai gali būti kažkam ir kelionė, jeigu nesijausite nugalėtojais. Na, arba gali būti tiesiog išaugęs matomumas, populiarumas žmonių ir būtent atsiras tas didesnis sekėjų būrys ir dėl to jūs jausitės nugalėtojai. Arba gali, pavyzdžiui, darbdavys pagirti darbe jūs, išskirti iš kitų kolegų. Jeigu jūs studijuojate, jūs galite gauti aukščiausius pažymius, įvertinimus, taip, jūsų būtent dėstytojai gali išskirti jūs kaip pavyzdingiausią studentą, taip. Galbūt jūsų savo antrąją pusę būsi tokia pavyzdinė pora ir išgirsite nuomonių, kad kiti nori jūs lygiuotis. Na, gali būti įvairių tokių situacijų, kad pagaliau jūs pasijausite nugalėtojai. Galbūt jūs turite užsibrėžę kažkokių tais fizinių tikslų susijusių su jūsų sveikata, su jūsų aktyvumu, taip, ir jūs jų irgi galite pasiekti ir labai tuo džiaugsitės. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių šiame kanale. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams vasario 28 dienos jaunaties periodu. Šauliai, jums iškrito kardų dama, tai yra oro stichijos moteris, gali būti dvyniai, vandenis arba svarstyklės. Šalia jūsų gali būti tokia moteris, subrendusi maždaug nuo 30-35 metų amžiaus. Jinai gali būti antroji pusė, jūsų mama, vyresnioji sesė, senelė, na, arba kažkokios tai kitos moteris jūsų gyvenime, kad ir pavyzdžiui darbdavė. Ir jinai gali vaidinti kažkokį tai svarbų vaidmenį būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Kokia yra šita moteris? Jinai kovoja už teisybę, jinai mąsto labai racionaliai, logiškai, nedaro sprendimų vedina emocijomis.
Jo žodžiai gali rėžti ir gana stipriai rėžti. Jinai nemąsto, kad kažką gali įžeisti, jinai tiesiog sako faktus ir tai, ką mano esant teisinga sakyti. Jos stiprioji pusė yra būtent ta logika, situacijos aiškumas ir tikslus planas, ką daryti toliau. Tai vat jinai galbūt kažkaip jums padės, sakykime, mintis į stalčiukus susidėlioti, galbūt padės jums sukurti kažkokį tai planą kasdienybei. Taipogi jinai gali būti tokios profesijos atstovė, kuri dirba su komunikacija. Tai yra teisininkai, vertėjai, žurnalistai, rašytojai, mokytojai, visi, kurie dirba su kalba. Na, arba būtent moteris, kuri dirba su metalu. Virtuvės šefė, kirpėja, siuvėja, chirurgė. Galbūt jums reikės būtent tokio specialisto pagalbos tų 2 savaičių laikotarpyje. Ar esat vyras ar moteris tų 2 savaičių laikotarpyje, labai svarbu remtis logika, faktais, įstatymais ir turėti aišku planą kiekvienai dienai, maži žingsneliai kasdien, kaip pasiekti to didžiulio tikslo. Jeigu jums neišeina matyti aiškaus vaizdo, jums galbūt trūksta kažkokių tai žinių, kompetencijų, jeigu jums sunku susikurti tą planą, tai būtent dėl to pasikreipkite į tos srities specialistą, ten, kur jums žinių tų trūksta ir jums ta moteris būtent ir padės viską sustyguoti, suplanuoti, ką ir kur ir kada jums reikia daryti. Tai šauliai, jūs pas mus esat ugnies ženklas, jūs esat impulsyvus, jūs iškart užsidegėt ir darot ir imatės veiksmų, tai labai svarbu logiškai kiekvieną žingsnį apmastyti, tuomet jūs gausite puikiausią rezultatą. Tai tas 2 savaitės pasistengkite šiek tiek pažaboti tą savo ugnį ir įvesti į savo gyvenimą būtent to logiškumo, racionalumo, tikslumo, analitiškumo. Tuomet jūs gausite puikiausią rezultatą. Tai šauliai, linkiu didžiausios sėkmės jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte aktualių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai, pagrindinis įvykis ožiaragiams vasario 28 dienos jaunaties periodu. Ožiaragiai, jums iškrito kardų 5, korta, kuri rodo tikslų siekimą kažkokiais nelegaliais būdais, per prievartą, kažkokie tais laimėjimai, pasiekimai per prievartą, per kitų galvas, nemąstant, kad blogai jūs darote kitiem žmonėm. Gali būti kažkoksai tai kišininkavimas, nešvarus tikslų siekimas, apgaulės būdų tikslų pasiekimas. Labai saugokite, žiūrėkite, ar jūs turite aukštas moralinės vertybės būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Jeigu ta moralė jūsų bus žema, tai nepamirštam, kad karma egzistuoja ir kažkurioje gyvenimo situacijoje gausite viską su kaupu atgal, tai aš nemanau, ar jums verta, sakykime, gyventi pagal tas žemas moralinės vertybės, taip? Net jeigu kiti žmonės taip elgiasi, tai nereiškia, kad atsakydami jiems jūs turite daryti tą patį, taip, kad tie žmonės nelegaliai kažką daro ir aš darysiu. Tie žmonės sukčiauja, vagiliauja darbo vietoje ir aš tai darysiu. Pas jūs tokio požiūrio būti negali. Jums čia reikia empatijos, užuojautos. Jeigu kiti žmonės bandys taip eiti per galvas, nebūkite jų veidrodinių atspindžių, taip? Pas juos karma irgi ateis ir jie už tai gaus atgal, tada, kada bus tinkamiausias laikas. Tai jeigu norite kažką daryti nelegalaus, nešvaraus, kišininkauti, kerštauti kažkam tais, tai to tikrai nesiūlau, nerekomenduoju jokių būdų. Pasistengkite, sakykime, savo tuos vidinius demonus sutramdyti. Jeigu tai kiti darys, tai čia yra jų sąžinės reikalas, jie savo karmą atgaus. Na, arba tai bus pyktis, nesutarimas, nuomonių išsiskyrimas. Tai kai šita korta iškrenta, labai svarbu logiškai, racionaliai įvertinti, ar jums verta pyktis ar neverta. Jeigu tai yra šeimos nariai, na, jūs pasipyksite ir kas tada? Ir vėl reikės gyventi toliau kažkaip taikoj, taip?
tai gal neverta pyktis dėl kažkokių tais nenuvalytų dulkių ar kitų dalykų. Jeigu kažkas tai jūs įžeidė ar kažkaip tai sumenkino ar neteisingai apkaltino, tuomet aišku svarbu apginti save, savo vertybės, save kaip asmenį, tai tuomet galite kariauti, taip, bet vis tiek turite neperžengti aukštos moralės lygio, taip. Kad ir kas be nutiktų, kad ir kaip kiti nešvariai žaistų, jūs turite išlaikyti aukštą moralę, tuomet gausite puikiausią rezultatą. Na taip sakant, jums ateina tokia gyvenimo pamoka ir visata ar Dievas, nesvarbu, kuom tikite, žiūri į jūs, ar jūs praeisite tą pamoką sėkmingai, ar jūs išduosite save ir savo vertybės. Tai geriau tų vertybių neišduoti. Jeigu konfliktas, vėlgi pasiruoškite, pasitreniruokite, pamastykite, kaip jūs galite kitaip šį kartą konfliktuoti. Taip, konfliktas irgi yra menas ir mes konfliktuoti nemokam dažniausiai. Tai pamastykite visų pirma, ar jums verta su tuo žmogum konfliktuoti, ką jūs iš to pasieksite, bet pasiruoškite, kad jeigu tikrai sukonfliktuosite, tai greičiausiai, su tuo žmogumi draugais jūs jau nebebūsite, taip. Jau tie žmonės nuo jūsų nusisuks. Tai pamastykite, ar verta. Tai čia yra tokia išbandymų korta ir labai norėčiau, kad jūs tą išbandymą praeitumėt sėkmingai ir palipėtumėt savo gyvenime laipteliu aukštyn. Tai ožiaragiai, linkiu jums didžiausios sėkmės jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte aktualių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams vasario 28 dienos jaunaties periodu. Vandeniai, jums iškrito lazdų šešetas, nugalėtojo korta. Triumfo, laimėjimo korta. Kažkurioje gyvenimo srityje bus pas jūs laimėjimas. Galbūt darbdavys jūs pagirs, galbūt kažkur laimėsite pirmą vietą, galbūt studijose gausite aukščiausią įvertinimą, galbūt jūsų premija bus aukščiausia darbe, galbūt jūsų verslas bus labai sėkmingas tų 2 savaičių laikotarpyje, galbūt jūs turite asmeninių tikslų, kažkokių tais, pavyzdžiui, sporto tikslų ir jūs tos tikslus pasieksite ir labai savimi didžiuositės. Tos 5 lazdos tai yra žmonės, kurie seka iš paskos šitam nugalėtojui su laurų vainiku ant galvos. Tai galite turėti pasekėjų, žmonių, kurie jūs seka, kurie jūs stebi, kuriuos jūs įkvepiate ir jie norėtų būtent sekti jūsų pavyzdžių toje gyvenimo srityje. Galbūt jums teks tų 2 savaičių laikotarpyje pabūti dėstytoju, kuris atsistos ir papasakos kažką būtent kaip jam pavyko pasiekti tų rezultatų būtent tai grupiai žmonių, taip, ar darbe, ar tai bus jūsų draugai, galbūt jūsų verslas, veikla susijusi su socialiniais tinklais, tai taipogi galite sulaukti naujų sekėjų, taip, kurie įdėmiai klausysis, ką jūs sakote, ką jūs darote ir ką jūs patarėte. Jeigu nebus jokių laimėjimų, tai taipogi mes matome šioje kortoje vaikiną ant žirgo, kuris juda į priekį, tai taipogi šita korta gali jums reprezentuoti kažkokią tais kelionę, kurią turėsite tų 2 savaičių laikotarpyje. Bet dažniausiai tai būna kažkokie tais pasiekimai, net ir pavyzdžiui, kažkaip jūs kalbate su draugais apie asmeninius santykius ir suprantate, kad, pavyzdžiui, savo poroje tokių problemų jūs neturite. Arba, pavyzdžiui, kalbatės apie vaikus ir suprantate, kad jūsų vaikas yra, puikiai išauklėtas, niekada nereikėjo sėdėti su juo, daryti namų darbus, taip, ir jūs, pavyzdžiui, suprantate, kad, jums pasisekė, sakykime, su jūsų vaiku ar su jūsų partneriu, jūs tikrai įdėjote daug pastangų, kad turėtumėte tą rezultatą, kuris yra geresnis lyginant su kitomis šeimomis. Tai toks nugalėtojo pojūtis pas jūs gali atkeliauti tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai vandeniai, linkiu jums didžiausios sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali.
Na ir jeigu neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis pagrindinis įvykis žuvims vasario 28 dienos jaunaties periodu. Žuvytės jums iškrito kardų riteris, pasiruoškite kažkokiem tais netikėtumams, greitai reakcijai, ekspromtui, arba kažkokiem tais aršiems susidūrimams, kadangi šitas riteris yra pats greičiausias, tai yra oro stichijos riteris, jisai gali dėl to būtent ir atnešti kažkokią tai netikėtą žinią, kažkokį tais netikėtą pranešimą, kai jums reikės labai greitai reaguoti, sakyti savo sprendimą, elgtis kažkaip tais taip, kai jūs neturite laiko apmąstymam, jūs turite čia ir dabar pasakyti, ką jūs darote, arba būtent tai ir padaryti. Tai žinia gali būti labai netikėta, tokios žinios, pavyzdžiui, jūs net neplanavote gauti. Taipogi šitas riteris gali rodyti keliones, nes tai yra būtent labai greitas riteris. Ir jisai yra labai kovingas. Gali būti kažkokie tai pykčiai, ypatingai kardų kortos pas mus reprezentuoja tas kardas paskutinį tašką, kai mes baigiame kažkokią situaciją, nukertame kažką taip, atskiriame iš savo gyvenimo. Tai galbūt su kažkuo susipyksite, su kažkuo tais konfliktas gali būti, ar toks aršus pokalbis, kur norėsite vienas kitam įkasti, o galbūt stosite į kovą, pavyzdžiui, jums netinka jūsų atlyginimas ir jūs kovojate taip su darbdaviu, kad ne, aš vis tiek nesuprantu, kodėl toks atlyginimas, parodykite man algalapį, paaiškinkite man šitą skaičių, iš kur šitas skaičius, aš skaičiavau ne taip, gali būti tokie kažkokie tais užsidegimai taip, ar namuose, ar darbovietėje, gali būti kažkokia tokia intensyvi situacija. Tai jeigu reikės kovoti, nebijokite kovoti taip, jūs galite gauti puikų rezultatą, bet jums svarbu įdėti tų pastangų, taip imtis tų pirmų žingsnių ir parodyti, kad jūsų negalima taip lengvai apkvailinti, jūs žinote savo teisės, jūs žinote įstatymus, jūs žinote darbo kodeksą, įvairiausius tokius dalykus, taip, nepalikite to dalyko, jeigu tas dalykas jūs neramina, taip, būtinai pasistengkite iki galo jį išsiaiškinti. Ir jeigu bus galimybė keliauti, tai būtinai keliaukite. O jeigu turėsite kažkokią tai situaciją, kai gausite netikėtą žinią, tai čia jau realiai ruoškis nesiruošus, nelabai jums čia pavyks ką ir be padaryti, taip. Tiesiog nenustebkite, jeigu ta žinia ateis ir pasistengkite kuo greičiau priimti kuo geriausią sprendimą jūsų naudai. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės jaunaties periodu, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte aktualių prognozių. O mes su jumis susimatysime kitose prognozėse. Ate.